Lietuvos liaudės partija rugsėjo 18 dieną Kaltanėnuose, Švenčionių rajone, organizavo konferenciją Baltijos regiono perspektyva gyventi taikoje ir partnerystėje. Svečiai iš Rusijos federacijos, Estijos ir Lietuvos sprendė, kaip netolti vieniems nuo kitų atsiribojant, o stiprinti kaiminystės ryšius, sprendžiant bendras ekonomikos ir politikos problemas. Juk visi žinome, kad geras kaimynas mieliau nei tolimas giminaitis, ir todėl buvo praktiškai ieškoma sąlyčio taškų, atsikratant praeities baimių, juk partnerystė tai sėkmės kelias į ekonomiką. Gerovę. Laidą pradėjome visai neatsitiktinai, gražios gamtos vaizdais, o paskui tolstančių ir vėl artėjančių traukinių, tarsi tuo klausdami jūsų, ką mes turime ir kas mūsų laukia, kur skubame, o gal tolstame. Gal dauguma greičiausia numojo ranka išvydė partijos suorganizuoto konferencijos fragmentą, nes kai gyvenimas pats diktuoja savas spalvas, visai nepriklausomai su vis gerėjančiu šiandien skelbiamu gyvenimu, tai suprantamas jūsų nusivylimas. Ne kas kitas, o jūs, kasdien lankydamiesi prekybos centruose ir žvelgdami į kainas bei savo piniginės turinį vertinate, kiek tas gyvenimas pagerėjo, o kiek ne. Susimastote, ką galite jūs. Nejučia mintise išplūstate vagys, biurokratai, pagurmojate kumščiu ar nuoskaudą nuryje pėdinate toliau jau pavargę nuo politikų populiarumo siekiančių pažadų ir tarstelit. O kada bus galas? Ar dar reikia kokios partijos? Iki rinkimų dar pakankamai toli iš vienos pusės, iš kitos pusės dėl partijų gausos, tai aš nemanau, kad jų daug. Jeigu yra žmonės, ar kuria visuomeninius judėjimus, ar partijas, tegul kuria, tegul būrėsi, duok dėl. Kis reikas dėl populizmo. Jau koks dabar populizmas, aš manau, kad šitam sunkmetį tikrai didesnė neberasi. Per šitą laikotarpį 20 metų mesgi pirmiausia atradome Airijas, Anglijas, Amerikas, ir esame ir NATO, ir Europos Sąjungos, ir visur kitur. Vienintelis, man rodos, užmiršom savo artimiausius kaimynus. O tuo tarpu, reiškia, kaip žinom, vokiečiai gražiai bendrauja su Maskva, reiškia, Maskva gražiai bendrauja su italais, netgi su tuo pačiu Briuseliu, su Paryžiumi. Ir tas vamzdis, pavyzdžiui, kuris, reiškia, turėjo eiti per Lietuvą, jisai dujų, reiškia, dabar eis per Baltijos jūrą, mes be reikalų juos užmiršom. Mes dabar po 20 metų iš naujo turim atrasti savo kaimynus, tiksliau, savo praradimus, tos, kuriuos praradome per tą 20-metį, reikia vėl iš naujo atradinėti. Tai yra sunkus kelias, bet taip reikia daryti. Su artimiausiais kaimynais, kad ir koks jisai kaimynas, tai reikia su jais bendrauti. O šitoj plotmėje, daug dieve, tik tai, kad pasisektų jiems bendrauti. Ir tai Lietuvai, ir pagaliau ir jiems patiems, jeigu mūsų neužmiršom, mes geopolitiškai netgi esam čia pririšti su jais, surišti, taip kad mes tik tai bendraukim ir daug dieve, kad būtų daugiau to konferencijų. Netgi sakyčiau, ne Kaltanėnuose, jos turėtų būti Vilniuje, jos turėtų būti centre, sostinėje. Ir kad sostinė su sostinėm bendrautų, tai būtų tik į naudą, daug dieve. Ar nėra taip, kad vis tik tai kas susako, kas moka pinigus, tas susako muziką. Štai vat, mes gaunam pinigus iš Europos Sąjungos, tai mes bičiuliaujamės ir broliaujamės su Europos Sąjunga. Kai tuo tarpu pati Europos Sąjungos valstybės ir Vokietija ir kitos valstybės labai nori bendrauja su Rusija. Ir gaunasi taip, tarytum tai bendrautų per mus, o mes liekam nušaly. Kaip čia? Taip ir gaunas, mes esam praktiškai Europos Sąjungoje esame kaip įrankis, kuris šiek tiek reikia ką nors pakišti, kištelėti, tai visada Lietuva reiškia iššoka iš šitą traukinį ir staiga pagrumoja, kad susipykti su kaimynais, su dar kad mes tuo tarp atvirkščiai turime, mes turime būti placdarmas ir pirmieji tie, kurie pirmieji turėtume bendrauti. Man taip atrodo. Bet žiūrėkit, gal vis tik tai yra baimės fobijų, na, rusai, mes priėmėm savo tuos senus laikus, galbūt jaučiame nuoskaudą, štai mūsų jie užėmė, štai okupavo ir taip toliau, paskui atėjo padėto, patys paskui nebeišėjo ir gal to baimių štai ir yra, nors Lietuva maža valstybė, visiems sako, kad mes čia apsiginsim, vargu ir apsigint galim, bet tai gal tos baimės ir įtakoja? Kad tu, čia yra palikimas, kuris yra žmonėse, šitas momentas yra, bet aš manau, kad jisai su laiku išeina. Ypač atkreipčiau dėmesį tie, kurie žmonės anksčiau bendravo su Rusija ir daug turėjo savo interesų, tai tiksliau, net ne interesų ir bendrų reikalų ir dar visokių kitokų. Aš manau, kad šitie žmonės su nostalgija žiūri ir kaip
Europos Sąjungos traukiniai, Europos Sąjungos pinigai važiuoja į Rusiją, o pas mus mes liekam kaip ir nuo šaly. Fobijų čia yra truputis, bet aš manau, kad ypač jaunąją kartą nereikėtų užmiršti, kad su artimiausiais, plus su tokia didžiulė kaimynė, praktiškai reikėtų tik tai bendrauti. Fobijas visas šitas atmesti. Pagaliau, reiškia, visas pasaulis pasikeitęs, nebebus tokio didžiulio karo, kaip čia mes įsivaizduojam, niekas čia neužims, jeigu užims, tai užims ekonomiškai, ar mūsų Europos Sąjunga užims, ar mūsų Rusija užims, mes turim paprasčiausiai iš šito Lietuva turėtų ieškoti pragmatinės naudos ir bendravimu. Norėčiau visus pakviesti į salę, atvykus į Paltanėnus, į Liaudies partijos organizuotą konferenciją. Ir noriu pirmiausiai paklausti, ar visi dalyvaujantys supranta rusų kalbą, kad mes galėtume kalbėti viena kalba, nereikėtų vertėjų, ir tai būtų žymiai efektyviau. Visi suprantat? Tai galim šitaip organizuoti, racionaliai organizuoti savo darbą ir turėti progą taip pat pasipraktikuoti mūsų kaimynų kalbą. Таким образом мы договорились, что конференцию будем проводить на русском языке. Перспектива Балтийского региона жить в мире и в партнерстве. Конечно, адресована для представителей прежде всего нашего Балтийского региона. И эта перспектива для нас всех очень важна, ибо мы здесь живем, и, по крайней мере, с ней общаемся, некоторые наши гости. Партийный акцент, так как организатор является Народной партией Литвы, здесь поставлен тоже не случайно, имея в виду что на сегодняшний день партии не должны оставаться как-то вне актуальных проблем, а все более активно и практически, конкретно участвовать в решении проблем, как своей среды, своего государства, так и своего региона. Таким образом, мы этой цели достигаем и, представляя свою роль, свою миссию, как активная партия, работающая не для своего круга, или не только для своего круга, а прежде всего для своего народа, и никак не может отвернуться от проблем всего региона, ибо эти проблемы страны и региона являются взаимосвязанными. Visi žinote, kad geras kaimynas yra geriau nei tolimas giminaitis, juk negyvenate dykinėje ir netapote urviniu žmogumi. Visiems yra aišku, kad tiek, kiek dalyvaujame politinėme gyvenime, tiek ir turime. Ir nuo mūsų pačių priklauso, ar valdžia tarnauja mums, ar mes jai. Atgavę nepriklausomybę ir visokiojovais būdais siekdami ją įtvirtinti, ar tuo pat metu nesusirgome baimės fobijomis. Pasaulis keičiasi ir jis pasikeitė. Greičiausiai nevažiuosi mūsų kraštą svetimos valstybės tankai, kai galima ekonominių pagrindų kontroliuoti ir net valdyti mažą valstybę, tokią kaip mūsų. Per 20 metų jau šitos mes turim iš naujo atradinėti. Ir ta vat, jaunoji karta, kuriai dabar 20 metų, labai gaila, kad, pavyzdžiui, jinai netranda iš naujo Piterio tokio. Nu, buvusio Leningrado, dabartinio Piterio. Kaipgi galima netrasti, tiksliau net netrasti, net nežinoti. Dabar paklausti, net nežinos, kas tas yra Petro Dvarėcas, daleiskim, arba, reiškia, Ermitažas, gal kažkas girdėja. Tai čia yra tokius kultūros klodus turi, pagaliau mokslo klodus, pagaliau žaliavų klodus, visas pasaulis žiūri į šitą. Kiniečiaigi stovi už sienos ir čepsi, kaip tenai ateiti į Chabarovskį krai, daleiskim. Tie patys, reiškia, vokiečiai, jie ne iš to, kad, reiškia, ten kelis tūkstančius kilometrų, reiškia, tiesia vamzdį per Baltijos jūrą vokiečiai. Vokiečiai tiesia dėl, grinai, dėl pragmatinių dalykų, atsiprašau. Jiems reikalingi ir bendrauja puikiai. Pagaliau, reiškia, vokiečių gamyklos tos, kurios galėjo būti ir Lietuvoje, jeigu mes būtumėm kitaip truputį bendravę, reiškia, BMW surinkinėjami, kur yra surinkinėjami, Rusijoje surinkinėjami, reiškia, mašinos visos, aš nešneku jau, reiškia, apie technologijas naujas, viskasgi naujausia, tenai yra. Pagaliau, reiškia, visos parodos, automobilių, pavyzdžiui, pačios didžiausios, viskas yra tenai.
Kas liečia estus, tai čia yra ypatinga savoka. Estai kaip po tokia, jie turi savo pusbrolius per jūrą ir važiuoja savaitę uždirbinėti į Suomiją ir viskas ten su jais tvarkoje. Kas liečia latvius, tai labai gaila, kad mes su latviais labai silpnai bendradarbiaujam ir gaila, kad mes šalia turėdami tokį puikų, nu irgi mūsų pusbroliai, pusėserės, taigi Latvija yra, ir mes labai silpnai su jais bendradarbiaujam, bet o kas liečia, pavyzdžiui, Karaliaučiaus kraštą, tai mes praktiškai turėtumėm pirmų numerių, reiškia, atkreipti šitą dėmesį, pirmų numerių, reiškia, pagerinti, kaip čia pagerinti, tai aš neįsivaizduoju, čia turėtų, va, Tik politinės partijos ir gali šitame lygmenėje pagerinti santykius, pavyzdžiui, su Rusijai, kad būtų laisvas važiavimas į Karaliaučiaus kraštą, laisvas važiavimas pagaliau į tą pačią Baltarusiją, reiškia nedaug nemažai. Mes esam suspausti tarp visų, maža valstybė. Nas interesuoja и нам близки те партии, которые, с одной стороны, рассматривают Россию как интересного, выгодного, важного партнера, и разделяют все базовые ценности и принципы, которые лежат в основе нашей партии. Это общеевропейские гуманитарные ценности, которые в общем, всем известны. Если говорить предметно о сотрудничестве между нашими партиями, то госпожа Прускине совершенно замечательно определила это сотрудничество как взаимодействие, направленное на формирование благоприятного политического контекста для целого ряда связей экономических, культурных, гуманитарных и прочих. Понятно, что в нашем сотрудничестве нужно создавать условия для наиболее успешного сотрудничества. Определенной интересной формой межпартийного взаимодействия является такая форма, как межпартийные консультации. Госпожа Прускине периодически приезжает в Россию, встречается там и с нами, и с заинтересованными партнерами. Это является как раз этой формой. И мы готовы здесь помогать и литовцам, с тем, чтобы и интересы российских производителей, потребителей также учитывали. Siekiant ekonominio savarankiškumo, kas neleidžia turėti artimus ryšius su kaimynais iš rytų. Nejaugi rytai tokie baisūs, kai tuo tarpu dauguma mūsų šalies pramonės būtent ten eksportuoja savo produkciją ir perka žaliavas. Mes taip poliai pradėjome mokytis anglų kalbos, kad savo pradėjom pamiršti jau nekalbant, kad nebemokame kalbos artimiausio kaimyno, ar tai būtų latvis ar rusas. Jauna karta nebemoka tą kalbą kalbėti, o kur kultūriniai ir moksliniai mainai. Aš bijau, kad čia gali būti, kaip čia pasakyti, muzika užsakinėjama yra iš kažkur kitur, kad būtų tokia įtampa. Ta prasme, mes pirmieji tai turėtumėm daryti šitos santykius, daryti normalius, gerus, labai draugiškus, pragmatiškus, iš vienos ir iš kitos pusės. Ir netgi mes turėtumėm būti tas tiltas, kaip ir tiltas, kurį visą laiką svajojom būti tarp rytų vakarų. Bet matyti yra kažkokia politiniai svertai ar dar kažkas, kas yra pasakoma ar tai iš Briuselio, ar tai iš už Atlanto pasakoma, kad nu, čia reikėtų biškutį taip padaryti, biškutį taip, o kad mes visa Lietuva nuo šito tik tai kenčiam, tai reiškia niekam nemotais. Ir čia matyti partijos tarnauja. Tai jie aš kateu bus kai slėpščiai. Būs šiandien galiu atmečiausi 20 lėt Baltijskai cipočkai. Мы проехали весь путь этой цепочки от Эстонии до Вильнюса. Знаете, вот ностальгически, вот так, так сказать, были очень сильные эмоциональные ощущения, потому что обрывки этой цепочки встречали нас на пути. Но вот то, что цепи на сегодняшний день нет, это тоже очевидно. И это очень печально. Государство должно быть сбалансировано в смысле... Рыночная экономика должна работать, предпринимательство должно быть свободным, но стратегические направления должны быть в руках государства. Для того, чтобы мы могли обеспечивать контроль над тем, что в этом государстве происходит. В противном случае мы можем терять не просто контроль над экономикой, мы можем терять контроль над собственным государством. И
в этом отношении в Эстонии многие вещи такие происходили, которые, конечно, те, кто глубоко интересуется процессами через интернет, они, конечно, могут за этим следить. Но я считаю большим упущением в нашем регионе, вот я вчера посмотрел вечером на первом латвийском канале на «Литовское время», передачу давно, я давно не видел, и в очередной раз подумал, что почему вот этот, скажем, канал, который находится в Риге, правда, так сказать, делегирован из Москвы, но почему он не работает на взаимоинформирование жителей латвийского региона, где могло быть больше информации о том, что происходит в Латвии, что происходит в Литве, что происходит в Эстонии. Чтобы мы знали, чтобы мы видели, что происходит, и чтобы мы понимали, чтобы мы заранее были готовы к тому, что если в какой-то стране что-то произошло, что-то сделано, и если где-то допущена ошибка, было бы время, поскольку мы раз на сто раз мы немножко движемся, в чем-то обгоняет Литва, в чем-то Латвия, в чем-то Эстония, чтобы этот опыт можно было бы быстрее перенять. Я скажу, что в Эстонии есть много вещей, которым можно учиться. У нас очень неплохо, и очень, я бы сказал, очень хорошо развита технология. У нас же правительство работает на электронном уровне полностью. У нас впервые запущены парламентские выборы по интернету. Знаете, ну мы, скажем, мы не очень довольны этим, потому что это не наш избиратель, в основном сидит на интернете, и, конечно, нам кажется, что это не есть хорошо, но в принципе мы понимаем, что это тоже один из способов активизации избирателей. И это тоже можно было бы увеличить. У нас очень неплохо работает система квартиросъемщиков жилья. У нас неплохо работает квартирное товарищество. И это тоже опыт, который можно было бы в какой-то степени перенимать. То есть у нас этих этажей сотрудничества очень много. Начиная от межгосударственного, от политического, от партийного, регионального, до муниципального, до междомового, до любого. То есть все эти вещи, если связать, то можно действительно просто себя подстраховать от вероятных ошибок в будущем. Опыт 89-го, ну 88-го, 91-го годов – это опыт совместного межпартийного взаимодействия наших народов в рамках единой политической акции, можно сказать, народной революции против коммунистического режима. Было ли это движением, как иногда говорится, прибалтийских стран в сторону от России? Знаете, по моим тогдашним ощущениям и по моей теперешней аналитической оценке, это было совсем не так. Потому что Россия, российский народ, российское политическое сообщество было тогда главным союзником прибалтийских стран в их движении к независимости. Если вспомнить взаимодействие Литвы и российской демократической общественности тогда, то литовские политики, и в первую очередь присутствующий здесь профессор Прунстене, Альвидас Бразаускас и вся плеяда блестящих литовских политиков первой волны были для нас в каком-то смысле примером соединения жесткости, последовательности и четкости позиций с интеллигентностью, гуманностью политики, с ориентацией на хорошую жизнь для всех, а не одинаково плохую для каждого. Именно Литва, самая мягкая, самая дружелюбная из прибалтийских стран по своему настроению тогдашнему, та страна, которая единственная пошла на демократический, правовой и гуманный нулевой вариант по вопросу гражданства, именно она оказалась в авангарде борьбы за независимость. Как тогда было? На что она тогда опиралась? Была ли это война против России? Была ли это война против российского народа? Против дружбы с Россией? Да нет. Когда в январе 91 года над литовской независимостью и литовским демократическим процессом нависла угроза вооруженного переворота, то сотни тысяч россиян вышли на площади, чтобы поддержать литовский народ. Если возвратиться к теме межпартийного взаимодействия, то мне кажется, что сейчас мы видим в наших коллегах из Народной партии Литвы и в представителях некоторых других политических движений Литвы, о которых мы вот говорили с профессором Прускиным на днях, ту силу, которая никак не может быть названа пророссийской или там еще какой-то про. Это пролитовская сила. Это сила, которая исходит из понимания силы литовского народа, как самостоятельного, мудрого народа, имеющего огромную, мощную историю, народа дружественного
всем своим соседям, в том числе, естественно, и России. Pirmiausia, tai aš pasakyčiau taip, aš nesu partijos narys ir reiškia, būsi, nebūsi, tai čia yra kiti klausimai, bet kad žmonės su Rusija pradeda bendrauti, tai duok jiems Dievę. Ir mums nuo šito bus tik tai geriau. Čia man taip atrodo, reiškia. O reiškia, rinkėjų malonė, nemalonė, nu, užsitrauks žmonės tik tai tam tikrų rinkėjų, imkime, sluoksnio gali užsitraukti malonę, nemalonę, bet kad vienai per kitaip mes turėsime naudoti rusiškas dujas, nu, kol neturėsime alternatyvų, o to alternatyvų bus labai toli gražu. Nafta, rusiška žaliava, pagaliau rusų reiškia, aš pasakyčiau, rusų, užmiršom rusų inteligentijos klodus, kurie reiškia ar Piterio, ar Maskvos teatrai, koncertai, jie turėtų būti čia, mes turėtume važiuoti ten. Вот это ложное противостояние или с Западом, или с Востоком. Причем уж в последнее это время, когда на Востоке формируется один из мощнейших и потенциально очень влиятельный экономический и политический, так сказать, центр, то многие вещи, которые связаны и с благополучием, процветанием, и с прогрессом, приходят уже не с Запада, а с Востока. Я не говорю, так сказать, только про Россию, но есть Китай, есть Азиатско-Тихоокеанский регион. Вот. Поэтому в любом случае, так сказать, разворачиваться спиной кому-то, это не здорово, наверное. Все это подтверждает, что сегодня существует политический запрос на позитивную повестку дня. Программы сотрудничества в самых различных областях, о чем сегодня вот как раз предыдущие выступающие подробно говорили. Kodėl reikalinga tokia konferencija? Baltijos regiono perspektyva gyventi taikoje ir partnerystėje Lietuvos liaudės partijos pirmininkė išsakė savas mintis. Politinės partijos šiuo metu, kai vyksta ekonominė krizė ir apskritai, neturėtų užsiimti vien tik tai politikavimu, vien tik tai debatais, kad reikia prisidėti prie valstybės mūsų ekonomikos atsikūrimo, prie pažangos įvairiose srityse ir vienas iš būdų yra plėtoti tarp partinius ryšius ir viduje, ir ypatingai taip su užsienio šalim, ypač su tom, su kuriom yra nemažai ekonominių interesų. Žinoma, su kuriom galima susikalbėti, surandant bendrų sąlyčio taškų ir bendrų interesų. Jedina Rusija, kuri šiandien dalyvauja gausiau negu, kad, pavyzdžiui, Estijos centro partija, kuri taip pat mums yra artima ir gimininga, ji pažįsta mūsų partiją per ankstesnę mano politinę veiklą, per poziciją, sakyčiau, subalansuotą ir nepriešišką Rusijos atžvilgių. Ir taip pat nuo to laiko, kai susikūrė mūsų Lietuvos liaudės partija, jie taip pat dalyvavo mūsų suvažiavime, girdėjo mūsų programos pristatymus ir per tą laiką vyko gan intensyvus bendravimas. Tiek su centrinė struktūra, mums teko dalyvauti ir jų suvažiavime, tiek su regionais. Mūsų akcentas yra tas, kad Lietuva ir ypatingai, jeigu eina kalba apie vieną partiją, yra per maža, kad apriepti ryšius per visą Rusiją. Mums labai svarbu dirbti su Baltijos regionų teritorijais padaliniais, su Peterburgu, su Kaliningradu, bet žinoma, neužmirštant ir to, kad pagrindiniai sprendimai yra priimami Maskvoj. Ir tas praktinis turinys, kuriuo mes užpildom mūsų tarppartinius palankius ryšius, jisai yra labai naudingas mūsų ūkio sektoriams. Ypatingai maisto sektoriui, su kuriuo aš daug metų dirbu ir dabar galiu prisidėti, padedant jam sustiprinti pozicijas tose rinkose, taip pat turizmo sektorius, aš manau, kad pavyks padėti taip pat ir mūsų statybininkams išgyvenantiems ne pačius geriausius laikus ir daugelį kitų sričių. Dėl to reikia dirbti, verta dirbti ir nesvarbu, kas ką pasakys dėl mūsų šios konferencijos dalyvių sudėties. Aš labai džiaugiuosi, kad tai pavyko, kad pokalbis yra atviras, dalykiškas ir kad aš matau naujų galimybių, nes tie žmonės, kurie čia kalba apie tai, kad jie linkia palankiai žiūrėti į Lietuvos ekonominius interesus, apie paremti mūsų eksportą, mūsų abipusius ir ekonominius ir kultūrinius ryšius.
bendrai dalyvauti įgyvendinant įvairius infrastruktūros projektus, o beje, jų yra labai svarbių ir aktualių, kuriuos reikėtų greitai įgyvendinti, tai transporto plėtra, kad galėtume greitai, efektyviai susisiekti ir to būdu padėti ir verslui plėtoti, ir taip pat turizmo srautams, kurie Lietuvai esančiai čia šioje geografiniai erdvėjai su savo gražia gamta, su palankiom sąlygom, ypač kai karštos vasaros ir pietuose ir rytuose, tikrai yra labai daug konkrečių šansų. Taip kad visiems regionams, ir žinoma, pirmiausia, mano gimtai Aukštaitijai, aš labai norėčiau, kad tas bendradarbiavimas atneštų daug naudos ir apskritai visai Lietuvai, jos miestams ir kaimams. Mūsų kolegos yra geranoriškai nusiteikę, jie, žinoma, galbūt šiek tiek per daug sako gerų žodžių mano adresu, nes man labai svarbu, kad tie žodžiai neštų naudą Lietuvai ir kad Lietuvoje surastų daugiau žmonių, kurie supranta, kad na, bendrai darant ir kartu telkiantis, ir aš labai kviečiau telktis, kad būtų su kuo eiti į tą pačią Rusiją, su konkrečiais interesais, su žmonėmis stipriais, aktyviais, žinančiais, ko nori. Nes vien tik tai tie gražūs ryšiai pabendravimui, nu, jie iš tikrųjų, nu, gal nebūtų vaisingi. Bet jeigu dirbsime gausiau, plačiau išskleisim tas galimybės, tai jų užteks visiems. Nes Lietuva, lyginant su Rusija, yra nedidelė, bet galėtų būti aktyvesnė ir todėl, kad turtingesnė. Pirmiausia, žinoma, mes kalbam apie regiono gyvybingumą, jo perspektyvumą, bendradarbiavimo formas, mokslinį, ekonominį, kultūrinį, sporto srityje, jaunimo srityje. Yra daug jau vykstančių projektų. Tai viena. Antra, mes kalbėsim taip pat apie įvairius bendradarbiavimo lygius, sakysime, partinis lygis, aišku, jisai turi pakilti ir į valstybinį lygį, nes, pavyzdžiui, ta pati Jedina Rusija turi didelę įtaką Rusijos valstybės reikaluose šiandien, būdama stambiausia ir valdanti partija, vadovaujanti praktiškai visoms valstybės institucijoms ir regionuose taip pat. Turi būti labiau išskleistas regionis bendradarbiavimo lygmuo, taigi mes ėmėm ryškiai inicijuoti ir tarp rajonį bendradarbiavimą, ir esame rajone, kuris iš tos ryšius prieš keletą savaičių įsijungė, taip pat ir mūsų jaunimo organizacijos. Mes turim mokytis gyventi mūsų regione taikoj ir aktyvioj partnerystėj. Taip aš pavadinau šitą konferenciją ir manau, kad tai tame glūdė labai labai daug prasmės ir daug naujų galimybių, ypatingai žvelgiant į ateitį. Turi būti bendravimas su išoriniu pasauliu, subalansuotas tiek valstybės, tiek partijų lygių. Rusijos kryptis buvo užleista, ji buvo demagogiškai nuvertinta, ignoruojama, netgi smerkiama. Ir tai, kad susilaukiu išpolių, tai rodo, kad tie politikai, kurie mane puola, na, nežinau, jie arba neracionalūs, arba jie tiesiog spekuliuoja šitų, nenorėdami suprasti, nenorėdami panaudoti tos krypties Lietuvos naudai. Taigi ta niša yra realiai egzistuojanti ir jinai yra labai talpi ir ten tikrai galėtų surasti savo veiklą ir kitos partijos, jeigu tik tai jos eitų ten ne galinėtis kas stipresnis arba priekaištautų stalinizmo pasiekmes Lietuvai, kalbėdami su dabartiniais Rusijos politikais, ypač dabar, kada ten daugybė žmonių, kuriuos aš pažįstu, kurie stovėjusius, sakysim, organizavusius mitingus Lietuvai paremti 90-ais blokadų 21-aisiais metais. Ypatingai gerai pažįstu Peterburgo grupę, kuri pas kurią važinėdavo ir jie atvažinėdavo pas mane daugybę metų ir į konferencijas, į įvairiausias priemonės. Ir šitie žmonės, kurie visada linkėjo gero ir mums padėjo, dabar yra smerkiami vos ne kaip stalinizmo pratesėjai. Tai yra visiškas absurdas, tai yra kvailystė, tai yra tautos smulkinimas ir aš negaliu susitaikyti su tautos smulkinimu. Norisi tikėti, kad Lietuvos liaudės partijos organizuotojo konferencijoje išsakytos mintis bus išgirstos, kad nustosime tolti nuo savo kaimynų ir pradėsime artėti vieni link kitų geros partnerystės principų, palikdami praeities baimių šmėklas, vadovaudomėsi racionaliu mąstymu, o ne populiarumo ir gyvenimo skolon principu. Numoti ranką sakant, kad vis viena niekas nepasikeis, sėsti į lėktuvą bei dumti iš šio krašto yra tikrai ne pati geriausia išeitis. Juk būdami maža valstybė drebiname pasaulį krepšinio pergalėmis, o pergalės pasiekėme kovodami kartu iš vien. Todėl ne vis vien mums, kaip gyvename,
ir kaip gyvensime ateityje, bet išnaudojant partnerystės ir bendradarbiavimo galimybės gyventi geriau tikrai galime.